Sparnuoti pokalbiai. Sveiki, čia Lietuvos ornitologų draugijos tinklalaidė Sparnuoti pokalbiai. Ir su manimi, Justina Kuliešė, pasinerkime į dar vieną pasakojimą apie paukščius. Šį kartą pakalbinau ornitologą Povilą Bagdoną, kurį jau kuris laikas yra užbūręs paukščių garsų pasaulis. Povilas jau apie 20 metų kolekcionuoja paukščių garsus ir jo kolekcijoje ne tik įrašai, bet ir istorijos. Kiekvienas garsas jam tarsi asmeniškas susitikimas su konkrečiu paukščiu, vieta ar net metų laiku. Tačiau Povilas ne tik klausosi, jis kolekcionuoja fizinius įrašus. Jo lentynose įspūdingas archyvas, apie kurį plačiau ir pasikalbėsime. Šiame pokalbyje sužinosite, kaip atsirado Povilo aistra paukščių garsams, kokius įrašus jis laiko brangiausiais ir kodėl paukščių balsų klausymas gali būti toks pat gilus patyrimas, kaip ir paukščių stebėjimas. Taip pat pokalbio metu pasiklausysime kelių įrašų iš Povilo kolekcijos. Vienas iš jų nuskambės dabar. Tai mums gerai pažįstamos gulbės giesmininkės. Gero klausymo. Bendrauju su Povilu. Labas, Povilai. Labas, Justina. Tai labai smagu tave čia šiandien turėti, kaip laikaisi. Iš tikrųjų labai puikiai laikausi, nes, kaip žinia, už lango pavasaris, grįžta paukščiai masiškai į čiulbą, ulbą ir man labai gera juos girdėti. Ar turi pavasarį daugiau darbų negu įprastai, kai grįžta paukščiai? Iš tikrųjų tai taip, bet darbų turiu visus metus. Bet darbai, aišku, pagrindiniai prasideda nuo pavasarinės migracijos, kur ypač intensyvus ir tęsiasi iki pat vėlyvos rudeninės migracijos. Šiandien iš tikrųjų susitikom pakalbėti apie paukščių garsus, paukščių giesmes. Tai įprastam žmogui, tikriausiai einant parkeliu, paukščio garsas tiesiog yra gražus aidas. O kaip tau yra? Ar tu atskiri garsus labiau negu kiti, ar iš tikrųjų irgi pasimėgauji bendru fonu? Aišku, visų pirma, mėgaujasi, kaip ir visi kiti žmonės, bet visada arba dažniausiai girdžiu, kas jau čia prašneko. Ypač būna smagu dabar pavasarį, kai grįžta kasdien vis kažkokia naujas, negirdėtas paukštis ir po metų pertraukos, beveik ar ten pusmečio pertraukos tu vėl išgirsti ir labai būna gera. O kaip pats atėjai į tą paukščių pasaulį? Iš tikrųjų, tai aš atėjau, kaip pradėjau studijuoti ekologiją ir tada mane sužavėjo, aišku, žavėjo nuo vaikystės, bet profesionaliau nuo ekologijos studijų. Ir tada tapau Lietuvos ornitologijos draugijos nariu ir užėjau į Lietuvos ornitologijos draugijos būstinę ir sakau, gal turit kokių garsų netyčia. Ir man pasisekė, jie ten turėjo 3 kasetes, vadinosi Lietuvos paukščių balsai, pilnas rinkinys 294 rūšis. 3 kasetės po 90 minučių. Tai ir įsigijau ir nuo to laiko klausausi ir bandau kažkaip juos pažinti. Bet dažniausiai žmogui yra vaizdas. Pirmiausia, pamatai, gražus paukštelis, toks ir toks,
o čia dabar garsas. Atrodo visai kitas dalykas. Kodėl būtent garsas? Man dėl to, kad norisi pažinti ne tik iš išvaizdos, bet ir iš garso. Aišku, kartais kai kurios paukščius netgi labiau pažįstu iš garso geriau negu iš išvaizdos. Bet, žodžiu, visas tas dalykas gimė vien iš to noro pažinti, būtent paukščių pasaulį. O kaip tuomet atsirado kolekcionavimas? Nes dažniausiai žmonės daiktus kolekcionuoja, ar ten pašto ženklus, ar, nežinau, figūrėlės kažkokias, o tu būtent kolekcionuoji garsus. Ir garsus, ir galima sakyti, kad ir kaip ir daiktus, nes visi tie garsai yra įrašyti į arba kompaktinius diskus, audio kasetes, vinilinės plokšteles, arba netgi kaip kur ir ten kokius DVD diskus ar MP3 CD. Ir žodžiu, tai aš kaupiu viską, kas įmanoma, bet visa tai gimė vien dėl to, kad norėjęs kuo daugiau pažinti pradžioj nuo mūsų paukščių, europinių, arti Lietuvos esančių, bet peraugo truputį per daug. Plačiai apima dabar jau visą pasaulį, galima sakyti. Tai kaip prasidėjo ta kolekcija? Nuo ko Tai ji prasidėjo? prasidėjo nuo to, kad, kaip minėjau, kad norėjau labiau susipažinti su tais paukščiais ir tada, aišku, tenais galimybių, tas kasetės įsigijus Lietuvos ornitologų draugijai, jas ten klausydavau kiekvieną dieną po kelis kartus ir mokiausi. Ir paskui kažkaip interneto laikais tada pradėjau labiau ieškoti kažkur kažko. Aišku, ten dar nelabai turėjau galimybių įsigyti kai kada, tai susiradau draugų, bendraminčių, kurie tenais man paskolindavo tą kompaktą, nukopijuodavo ir su manim pasidalindavo. Ir tai po truputį pradėjo augti. Ir šiuo metu išaugo visą tai iki daugiau kaip 1500 skirtingų kompiliacijų. Tai žodžiu, ta kompiliacija gali būti arba vieno kompaktinio disko, sakykime, arba gali būti ta pati kaip vienetas 17 kompaktinių diskų kompiliacija. Tai žodžiu, tai dabar yra šiek tiek daugiau negu 1500. Ir jinai po truputį auga, bet šiuo metu labai sustojęs augimas, nes jau kaip ir daugmaž viskas gal ir yra. Tai tu paminėjai, kad yra visokiose formatuose. Tai turi, sakykime, iš kompiuterio persirašai, ar kaip vyksta? Šiaip dažniausiai perku kompaktinius diskus. Tai specialius iš karto įrašytus. Taip, jau tenais jau yra, kaip sakant, galima sakyti, firminiai, ten kažkieno ar kažkokių įrašų kompanijų išleisti, ar ten pačių tų įrašinėtojų. Tai, žodžiu, fiziškų įrašų pas mane yra šiek tiek daugiau negu 300. Tai vėlgi tų kompiliacijų tai gali būti ir vieno ten to įrašo disko kompaktinio ar kasetės, ar gali būti, kaip ir minėjau, didžiausias yra vienetas 17 kompaktinių diskų. O viename diske kiek būna maždaug? Būna gali būti ir vienas takelis, gali būti, jeigu ten būtų, tarkim, tas vadinamas soundscape, arba čia kaip būtų lietuviškai garso peizažas, tai gali būti ir vienas įrašas, gali būti ir 115, 150. Žodžiu, įvairiai. Bet dažniausiai būdavo, kad iki 99. Ar tam yra specialios kažkokios platformos, kur galima nusipirkti, ar čia tik per pažįstamus? Anksčiau buvo toks puslapis birdsounds.nl, olandų puslapis, kur ten jie vien to užsimdavo, tai jie turėjo labai didelį pasirinkimą viso pasaulio paukščių balsų. Tai nuo ten ir prasidėjo mano tas, kaip sakant, įrašų įsigijimas fizinis. Tai, žodžiu, ten galima ir Bangladešo. Aš labai gailiuosi, kad Bangladešo paukščių balsų nenusipirkau tuo metu, dabar neįmanoma gauti. Tai yra. Jeigu kas turit, brūkštelkit man, tai labai bus malonu. Ar yra tam tikri garsai, sakykime, kad ir ta didžioji zylė, taip? Jinai turi labai daug skirtingų irgi melodijų. Būtent. Taip? Tai ar tu turi skirtingas, tiesiog vienos, sakykime, didžioji zylė ir ten turi daug skirtingas kompiliacijas, ar tai yra tiesiog bendras fonas kažkoks? Tie takeliai yra pas mane surūšiuoti ne pagal rūšis, o pagal tą būtent leidimą, kompiliaciją ar albumą, kaip čia pavadinti. Ir, žodžiu, ten didžiosios zylės, kiek turiu, nežinau, bet juodojo strazdo kažkada prisireikė man, tai radau 271 įrašą. Tai ten gali būti ir giesmės, gali būti ir aliarminiai signalai, gali būti patys įvairiausi jos skleidžiami balsai. Tuo pačiu gali būti ir duplikatai, kurie yra, tarkim, tas pats įrašas buvo panaudotas kažkokio kitoje kompiliacijoje. Arba, žodžiu, taip, kažkaip. O, sakykime, Varnėno, kuris irgi labai daug turi skirtingų. Varnėno iš tikrųjų irgi yra labai daug įrašyta. Ir netgi yra įrašytas specialus išleistas diskas, vadinasi Paukščių mimikrija.
kai jie pamėgdžioja tuos balsus. Tai ten dalyvauja ir varnėnas, dalyvauja ir patys įvairiausi paukščiai, dar kėkštas ir daugybė kitų. Ir visi tie varnėnų įrašai, jie skirtingi, kaip ir su ta pačia didžiąja zylė. Žodžiu, visi jie kažkokie širdžiai mėly ir malonu girdėti juos. Bet iš esmės tai dar gal pridėti tai, kad aš visą taip bedarydamas pradėjau ieškoti to švento gralio, pavadinkim taip, paukščių balsų pasaulyje. Tai yra, kad tas įrašas, kurį klausantis atrodo, kad tu esi ten kartu su tais paukščiais ir tu jų klausaisi gyvai. Tai žodžiu, ir vis to švento gralio paieškos tebesitėse, bet aš manau, kad esu jau jį radęs ne kur kitur, bet Lietuvoje. Tai mūsų gerbiamo gamtos garsų įrašinėto Vidmanto Blažio įrašus. Tai klausytojai, kas turit galimybę, būtinai paieškokit ir paklausykit, nes tikrai yra nuostabus įrašai. Trumpam sustokime ir pasiklausykime iš Povilo kolekcijos pilkosios meletos – geninių šeimos paukščio balso. Įrašas iš Švedijos. O ar turi ne tik paukščių garsų? Ar tu orientuojasi tik į paukščių garsus? Viskas prasidėjo vien nuo paukščių, bet dažnai būdavo į kompiliacijas įterpdavo kažkokie tai varlės, ar ten žiogai, cikados, gyvūnai kaip po lapės, stirnos ar ten briedžiai. Tai žodžiu, viskas dabar yra iki tokio lygio, kad ten galima surasti netgi tokias kompiliacijas kaip Europos žiogų giesmės, ne giesmės, balsai. Arba Europos žinduolių balsai. Tai žodžiu, yra pas mane visko ir netgi yra tų visokių antropogeninių garsų. Tai būtent kažkokių tai mechaninių žmogaus sukurtų. Šiaip iš tikrųjų labai įdomus pomėgis, jis yra, aš manau, labai išskirtinis. Labai gal mažai žmonių, nežinau, gal gali mane patikslinti, ar yra Lietuvoje dar žmonių, kurie kolekcionuoja? Bent jau aš taip nesutikau. Aišku, tas bendras turėjimas paukščių balsų, tai kaip yra, pavadinkim, audio gidas. Tai skirtas tam, kad tu mokytumėsi tų balsų ir išmoktum. Bet tokių, kad, kaip sakant, kur labai jau kolekcionuotų, tai Lietuvoje neteko sutikti. Bet artimiausiai, kur teko sutikti vieną žmogų tokį Ukrainoje, tada vieną teko sutikti žmogų Kanadoje. Ir vieną teko žmogus sutikti Jungtinėse Amerikos valstijose, su kuriais teko bendrauti ir kažką tais kurti, ar ten mainytis, ar kažką tai dalintis informaciją. O ar būtų kažkoks paukščio garsas, kurį turi kolekcijoje ir tau jis būtų labai širdžiai mielas? Iš tikrųjų yra tokių balsų ir ne vienas, ir ne du, ir ne 10, ir ne 20. Iš viso kolekcijų yra netoli
150 tūkstančių balsų, nu, garsų pavadinkim, nes ten yra ir ne tik paukščių. Tai, žodžiu, išskirti yra keletą, kur dabar pastaruoju metu labai klausau intensyviai. Vienas iš jų yra net ne paukščio balsas, bet žmogaus sukurtas priešrūkinės sirenos garsas, kuris skirtas, kad kaip pat Ventės rago švyturys laivam, taip ir ta priešrūkinė sirena skirta laivam, kad matytų, kur yra sužymėtas kelias. O kaip būtų, sakykime, su rūšimis, kurios yra tylesnės? Ar turi garsų, sakykime, mane irgi gali pataisyti, sakykime, didysis apuokas. Jis nėra labai iš tų, kuris daug kalbėtų. Iš tikrųjų, didžio apuoko įrašų turiu gan nedaug, bet jie tokie visi gan labai kupini pašalinių garsų, kurie mane kartais truputį nervina. Bet iš esmės tai didysis apuokas turi labai daug skirtingų balsų. Tiek patelė, tiek patinas. Ir ten netgi yra kai kurios kompiliacijos skirtos grinai pelėdom. Tai yra netgi išskirta tenais įvairūs bendravimo, teritoriniai ir taip toliau ir panašiai. Tai didysis apuokas iš tikrųjų, mes dažniausiai girdim tą jau buvimą, bet pasisekus ten yra tokie balsai kaip vadinamas velnio juokas. Patelės man teko girdėti kažkada Žalgirio miške gyvai. Tai iš tikrųjų labai įsigandau, nes toks, sunku netgi žodžiais nupasakotas. Labai priminė iš tikrųjų velnio juoką. Geras. Velnio juoko šį kartą neišgirsime, bet pasiklausykime naminės pelėdos ūbavimo, dažnai įsikrančios prie žmogaus. Įrašas iš Povilo kolekcijos Prancūzijos. O kaip, ar tu pats klausaisi tuos įrašus, ar praleidi laiko iš naujo ir iš naujo klausytis, ar iš tikrųjų tiesiog jie yra kaip fiziniai laikmenai? Klausausi, žinoma, ypač klausausi žiemą, kai viskas tylu pas mus. Bet stengiuosi kartais pasiklausyti ir egzotinių. Dabar paskutiniu metu klausiausi, pastaro įrašo, kurio klausiausi, buvo šviežiai iškepto prancūzų garso režisieriaus, vadinasi Arkties vasara. Tai, žodžiu, įrašai daryti Islandijoje ir Svalbardo saloje Norvegijos. Tai, žodžiu, pakeliavau truputį. Tai vat keliauju aš garsais po pasaulį, kiti žmonės keliauja tiesiog po pasaulį, o aš keliauju garsais po pasaulį. Supratau, šiaip tikrai labai įdomu. Ar turi kažkokią specialią įrangą namie, kur tiesiog užsidarai, vis tiek su ausinėm tikriausiai jau klausaisi ir būni tiesiog vienoje vietoje? Iš tikrųjų, tai idealiausia paukščių įrašų klausytis yra su kolonėlėm, nes vis tiek įrašyta, kai tu klausaisi ausinėm, tai esi truputį apribotas erdviškai. Aišku, aš klausausi ausinėm. Atspėjau visiškai. Taip, bet vien dėl to, kad būtų kuo mažiau pašalinių garsų, trikdžių. Tai, žodžiu, dažniausiai taip, kažkur atsisėdu prie stalo
užsidedu ausines ir arba išsirenku vieną albumą, arba pasileidžiu dominančias paukščių rūšis. Tarkim, kad kiekvieną pavasarį, vat kai čia dabar minėjau, sugrįžta visi įvairūs skirtingi giesmininkai, tai jie pasimiršta per tą laiką, kai jų nebegirdi nuo Liepos mėnesio. Tai, žodžiu, kiekvienais metais praktiškai reikia iš naujo jų klausytis ir bandyti jų prisiminti ir tada žinoti, kas čia čiulba. Ir kuo tau šis pats hobis yra svarbus? Tiesa, aš dar nepaklausiau, kiek metų jau iš Tai tikrųjų dar tą veiklą. palyginus nedaug, tai aš, jeigu gerai dabar atsimenu, ornitologų draugijoje aš užėjau, buvo turbūt 2005 metai. Nu tai šiemet turbūt bus apie 20 metų. Tai va, kaip tik jubiliejus. Kaip tik jubiliejus gaunasi, tai žodžiu, iš tikrųjų labai džiaugiuosi tais įrašais ir kiekvienu iš jų, išskyrus būna kartais tokių ir nusivylimų, kad tarkim labai ilgai ieškai kažkokio ten specifinios audio plokštelės ar kasetės ir žodžiu tu ją gauni kažkaip po kokių 10 ar 12 metų ir tu jos pasiklausai, o kokybė labai prasta. Tai žodžiu, bet iš tikrųjų tai tas turėjimas, tai jisai kažkaip neatspindi to jausmo, kai tu išgirsti ir būna wow. Tai žodžiu, man labiau patinka, kad yra wow, negu kad turėti kažką tai. Tai tas wow, ar galėtų būti, sakykime, aš kažkodėl įsivaizduoju tą erdvinį garsą visą laiką, kai tu pasakai, man atrodo, kad kažkur miškas ir ten yra daug paukščių ir tu klausaisi to erdvinio tokio garso ir jis užbūrė labai. Ar ta mano dabar tokia fantazija yra tiesa, ar iš tikrųjų truputėlį kitaip viskas? Iš tikrųjų tai yra labai daug tiesos, nes tas klausimas, vieno paukščio įrašą, vieno paukščio įrašą padaryti, aišku, yra išfiltruoti jį, kad nesigirdėtų pašalinės aplinkos yra labai sunku, tai aišku technologiškai įmanoma, bet nesuteikia to gero jausmo, kaip tu klausytumės viso to kažkokio tai choro įvairių ten skirtingų paukščių. Bet kartais susidaro tokia dviejopas jausmas, kad tu kaip ir mėgaujasi, kaip ir klausai, bet bandai tu išskirti tą kiekvieną čiulbantį ir tada ten kažkas tau nesigauna. Ir žodžiu, susinervini dar labiau. Bet iš tikrųjų dar norėčiau paminėti, kad vokiečių mokslininkai padarė tokį tyrimą. Paėmė kelią šimtą berods, jeigu gerai pamenu, žmonių ir bandė žiūrėti, kaip paukščių balsai veikia juos. Tai, žodžiu, buvo kažkokias sukeltas jiems stresas. Trečdalį žmonių pasodino daryti kažkokių kvėpavimo pratimą. Trečdalį žmonių pasodino naudojant programėlę atsipalaiduoti kažkokią tai palaiduojančią. Ir trečdalį žmonių pasodino pasiklausyti miško paukščių balsų. Ir žodžiu, kokį įdomų faktą nustatė, kad tie žmonės, kurie klausėsi miško garsų, tai jie nusirimino labiausiai. Ir tie patys vokiečiai, galbūt ne tie patys, bet vėl vokiečiai, padarė tyrimą, kad klausantis paukščių balsų, tavyje atsiranda jausmas, tarsi tau pakeltų atlyginimą 20%. Nežinau, ar čia su manim sutiks paprasti žmonės, bet... Žodžiu, pakelia sparnus šiek tiek irgi. Atsiranda nematomi sparnai, kaip ir pas paukščius. Taip? Taip. O kaip sakykime, pats išeini, ne vien tik tai klausai namie, bet ir išeini į gamtą irgi dažnai, vis dėlto ir darbas yra su tuo susijęs. Tai ar kaip tas pasaulis atrodo tavo, kaip tie garsai atrodo tavo pasaulyje? Ar tu kiekvieną fiksuoji, o čia tas, ar iš tikrųjų eini ir tiesiog įsilieji į tą bendrą? Iš tiesų priklauso nuo viso šito, dėl ko aš tam lauke, ar aš išėjau pasivaikščioti, pasimėgauti, ar aš dirbau darbą. Tarkim, jeigu darbant, tai tada girdi viską ir fiksuoji viską, kad, ta prasme, turi žinoti bendrą tą atmosferą, kas tenas vyrauja. O tarkim, kai išeini pats, kažkur tai, ar ten prie upės, ar išvažiuoji kažkur tai pasimėgauti, tai tada jau grinai mėgaujasi. Žinoma, kad tu girdi ten, kas beveik visus paukščius dalyvaujančius individualiai, bet iš tikrųjų daugiau tas jausmas tos viso to choro. Aš šiandien kaip tik ėjau mišku ir man buvo, šitą aš pažįstu. Atsimenu pernai, kaip ir sakei, kad vis susimiršta tie balsai. Čia šitas bus matyt strazdas. Tai ar yra tau taip, kad užsimiršta tie garsai, kaip ir minėjai, ir po to vėl jie atsiranda, ir kaip išugdyti tą įgūdį, nes tai yra, reikia vis... Kaip reikia elgtis, kad tu išmoktum tos garsus? Iš tikrųjų, kiek tenka bendrauti su kolegom, tai kad čia yra tas pats dalykas visiems. Ta prasme, kad jeigu mes girdėtumėm tą patį paukščio rūšį
tarkim, ištisus metus, tai tada galbūt ir mums nebūtų to. O vat kai mes negirdim daugiau kaip pusę metų to paukščio čiulbant ir kažkaip užsimiršta jisai. Tai, žodžiu, čia netgi yra patys geriausi paukščių balsų žinovai, irgi užmiršta per žiemą tuos balsus. Aišku, yra tokių, kurių su nieko nesupainėsi, bet tarkim yra, aš dabar vat, greit nelabai sugalvoju tokių rūšių, kur iškart, o kas čia? Ir paskui tenais tu kažką arba pasižiūri, arba bandai prisiminti, arba pasiklausai atitikmenų kažkokiu bandai paieškoti. Ir tu, taigi čia tas. Ir paskui jau, vat, kai tu išgirdi, čia va tas, tai tada jau tais metais jau tu esi ramus. Dažniausiai. O kitais Jau metais atsimeni, pavasarį jau išmoksti vėl, ne? gali būti ta pati Taip. rūšis ir vėl iš naujo. Ir vėl žinau, o tai pala, o tai kas čia? Ir vėl laužai galvą. Tai žodžiu, nežinau, galbūt yra tokių unikalių žmonių, kuriem užtenka vat, išmokti ir viskas jau, kaip sakant, jau visam gyvenimui. Bet, žodžiu, man bent jau ir žinau, daugelį kitų tenka prisiminti iš naujo. Man tavo kolega, kitas ornitologas minėjo, kad reikia kažkokį atitikmenį susirasti. Sakykime, ten teacher, nu tai jau didžioji zylė bus. Ar ten dar kažkas? Tiesiog, ar tai padėtų iš tikrųjų, ar ne? Žinoma, padėtų. Tiesiog, kad tų atitikmenų tam labai daug neprisigalvosi. Tai, bet tai padeda iš tikrųjų. Arba dar padeda, tarkim, jeigu besimokant paukščių balsų, aišku, šiais laikais labai yra patogu, yra programėlė ir važiuojam. Ir nereikia nei čia mokytis, bet iš tikrųjų, tos programėlės nereiktų aklai pasitikėti, nes jos būna dažnai apgauna. Bet, pavyzdžiui, tarkim, išmokti labai padeda užsidėti kaip skambučio foną kažkokį norimą paukščio balsą. Aišku, jeigu tokia situacija yra kaip man, kai niekas neskambina, tai, žodžiu, tai gal nelabai pavyks išmokti, bet jeigu skambina dažnai, tai, žodžiu, galima užsidėti kažkokį norimą paukščių balsą ir, tarkim, jūs išgirstat, kad jums skambina, pasižiūrit, bet ne, ir reiškia, čia tas paukštis čiulba. Tai čia tokia gudrybė ir labai gera. Ir vienas iki buvo man, dabar nepamenu kur, žodžiu, aš mokiausi ten šitos vakarinės lakštingalos, nes aš kažkaip galvoju, kad jinai pas mus kažkur turėtų čia čiulbėti. Ir, žodžiu, girdžiu vakarinę lakštingalą. Ir lygiai tas pats įrašas, kuris pas mane uždėtas telefone. Ir aš galvoju, kaip, o pasirodo pas kitą žmogų, irgi ornitologas skambina telefonas ir aš jau galvoju, jau čia tikrai jau ta lakštingala pračiulbo, bet buvo taip, kad žmogus irgi užsidėjęs tą patį balsą buvo telefone. Tai gavosi, kad pagavai kitą telefono garsą. Taip, bet aš jau galvojau, kad buvau tikras, kad jau čia jau lakštingala pračiulbo. Nu ką, ir iš tikrųjų pabaigai, dar norėčiau, taip truputėlį iš tikrųjų pabaigai, bet norėčiau dar šiek tiek sugrįžti, nes užsiminė apie kitas šalis. Ar turi kažkokią įdomų paukštį, unikalų paukštį, kurį galėtų dabar žmonės irgi pasiklausyti, kuris būtų tikrai labai įdomus išgirsti iš užsienio šalių? Čia, žodžiu, tų paukščių tenais yra, kaip sakant, gerokai daugiau negu pas mus. Iš vis pasaulyje ten iš 10 000 dabar jau paukščių, ten genetikai išskirinėja vis naujus ir naujus. Bet iš tikrųjų tai tikrai manau, kad dabar taip greitai sugalvoti gal ir negalėčiau, bet manau kažką mes klausytam gal duosim paklausyti. Gerai. Iš Povilo kolekcijos geltonpilviai sulčiai, Kanada.
Jau dabar jau iš tikrųjų pabaigai. Čia toksai tradicinis mano klausimas, bet labai svarbus. Tai kaip mes kiekvienas galim prisidėti, kad kuo daugiau išliktų paukščių, kad girdėtumėm jų giesmes kiekvieną pavasarį ir kaip mes savo aplinkoje galim pagerinti jų būvį. Iš tikrųjų, aišku, čia yra daugybė faktorių, kur, aišku, pagrindinis turbūt būtų, nu, manau, kad svarbiausias tai buveinių nykimas, tai ten tie patys, nežinau, krūmų genėjimai, miško kritimai ir panašiai, kuri paukščiai tiesiog išstumiami iš savo įprastų buveinių ir mes jų tiesiog nebegirdim. Ir dar, aišku, yra labai svarbu, kad tas triukšmas žmogaus sukurtas. Tai vat, tarkim, buvo žmonės, paukščių įrašinėtojai labai džiaugiasi, kai Islandijoje čia prieš keletą metų ar 14, jau nebepamenu, buvo įsiveržęs ugnikalnis. Ir žodžiu, neskraidė lėktuvai ir buvo gamtoj praktiškai labai mažai to triukšmo. Tai va, žodžiu, triukšmas irgi įtakoja tos paukščius, bet buvo keletą studijų atlikta, kad kai kada dėl triukšmo paimtas buvo Lakštingalos miestų ir užmiesčių ir man atrodo dar kitos rūšis paukščių. Ir jos čiulbėjo žymiai garsiau mieste, negu čiulbėtų kažkur ten gamtoje. Tai va, ir iš esmės tai, ką mes galim padaryti, nu, tiesiog bandyti kažkaip tai išgirsti tos paukščius ir pasimėgauti, kol mes dar jų turim. Aš labai tikiuosi, kad mes jų dar turėsim labai labai ilgai, užteks ir mūsų vaikam, ir anūkam, ir proanūkiam, bet iš tikrųjų reikia saugoti gamtą, rūpintis ją, rūpintis paukščiais ir džiaugtis jų giesmėmis. Tai bendrau su Povilu Bagdonu, ornitologu, Lietuvos ornitologų draugijos nariu. Ačiū tau už pokalbį. Labai ačiū, Justina. Iki. So. Ačiū, kad klausėte iki galo. Tikiuosi, šis epizodas leido atrasti naują paukščių pasaulį. Ne vaizdu, o garsu. Kviečiu ir toliau domėtis paukščiais bei jais pasirūpinti. Tiek prie savo namų, tiek skiriant paramą Lietuvos ornitologų draugijos veikloms, tokioms kaip lizdų kėlimas retoms rūšims. Daugiau sužinoti apie paukščius bei Lietuvos ornitologų draugiją galite BirdLife LT bei Facebook ir Instagram paskyrose. Iki kitų susiklausimų.